Šiaip kalbant apie mokslo tyrimų sritį, tokia kaip dinozaurų tyrinėjimas, tai dabar tikrai yra aukso amžius, beprecedentiniai atradimai. Kiekvieną savaitę vis po naują dinozaurų rūšį atranda. Daugiausiai tos naujienos ateina iš Kinijos, kadangi ten šalis auga, labai vystosi, tiesia kelius, stato naujus miestus ir žmonės ten nori, nenori labai daug kasa ir žmonės tiesiog vis randa ir randa ir randa naujų dalykų. Karbonatingus sluoksnius ir tas vanduo yra kietas, nuo jo būna problemų su inkstais, atsiranda inkstų akmenys. O alus yra ta medžiaga, kuri padeda tirpinti tą medžiagą organizme ir padeda valyti tos akmenys. Tai galima rasti labai tiesioginį ryšį tarp tos geologijos ir to, kaip žmonių. Kad akis yra mažiausiai 40 kartų evoliucijoje skirtingose ne filogenetiškai nesusijusiose gyvūnų grupėse atsiradusios nepriklausomai. Gebėjimas reaguoti į šviesą. Kaip keičiasi ir Lietuva labai sąžininga vadinti jūrinę valstybę dėl to, kad 80% geologinio laikotarpio Lietuva buvo po vandeniu.